Mokytoja Astra, nu tai dabar jau gerų žinių mums prašom, nes mes visokių blogų jau turėjom. Labas vakaras, iš tiesų kažkokie šiandien suirzė, pikti, gal kad tą karą švenčia metinis, man tai čia nesuprantami dalykai, kaip ir nedai. O žinios geros, jas išgirdau vasario 6 dieną, tik truputį dėl įvairių priežasčių nepasidalinau su jumis. Tai darbo ginčių komisija vasario 6 dieną pripažino mano atleidimą iš gimnazijos, iš lietuvių kalbos ir literatūros mokytojos pareigų neteisėtų. Ir įpareigojo už pravaikštą sumokėti, neatskaičius mokesčių, kaip tautoje priimta sakyti ant popieriaus, 4870 eurų iki kovo 6 dienos. Kodėl iki kovo 6 dienos, kovo 6 dieną įsigalioja priimtas sprendimas. Tačiau, ką aš noriu pasakyti, neatlaikiusi savivaldybės mobingo, gimnazijos direktorė, nuostabi vadovė, beveik 40 metų vadovė išdirbusi, savo norų traukėsi iš darbo ir vasarį 28 dieną bus jos paskutinė darbo diena. Tai man labai, labai gaila. Labai gaila, nes net nesulaukia darbo ginčių komisijos sprendimo, ją puolė, aišku, tikrino, kaip žinia, ir netgi korupcijos ir ten, kaip vadinasi, tie komitetai savivaldybės reikalavo pasiaiškinti, kaip mane priėmė, kur nuo 18 metų aš dirbusi ir užsirekomendavusi kaip geras specialistas, dargi korupcija visus įtarinėja, manau, kad patys tokie tai ir kita tepa. Ir dabar kokį sprendimą priimi dėl grąžinimo į darbą? Taip ir rašo nutarime, kad dėl darbuotojų grąžinimo, negrąžinimo į darbą vertina ne tik šalių poziciją, bet ir kitas bylai reikšmingas aplinkybės, kurias nustato iš surinktos bylos medžiagus ir šalių paaiškinimų. Čia visas tas politinis puolimas, politizuotas viskas. Nagrinėjimą byloje svarbu tai, kad dabartinė atsakovės vadovė, kuri sutinka su ieškovės grąžinimu į darbą, pati dėl įtampos net nerašo, kad mobingu, nes direktoriai irgi nenorėjo rašyti to žodžio, kad patiria mobingą. Dėl įtampus, kilusios dėl ieškovės įdarbinimų ir atleidimo aplinkybių, priėmė sprendimą nutraukti darbo santykius su gimnazija. Naują gimnazijos vadovą po konkursų paskirs atsakovės teigėjas, tai vadinasi savivaldybė, kuris nurodė atleisti ieškovę iš užimamų pareigų. Taigi darbo ginčių komisijos vertinimu ieškovė grąžinus į darbą, jei gali būti sudarytus nepalankios sąlygos dirbti. Todėl darbo ginčių komisija nusprendžia negražinti. Aš su šituo nesutinku ir šitą sprendimą skųsiu, nes aš esu žmogus atsakingas, pareigingas ir labai puikiai išmananti savo darbą. Prie manęs niekas neprisikabins, išskyrus, aišku, politinės aplinkybės, nes vienas... Aš labai suprantu, kad yra ką papasakoti, jūs mums pasakykit kitą dalyką. Atsiprašė jūsų Šimašius, paskambino Raskevičius, nes jie ketino jūs vėliavą daryti rinkimu. Tai jie atsiprašė iš šitų dalykų, jūs koks nors skambutis buvo, koks nors viešas pasakymas klydom. Rūta dar Benkunskas, konservatorių partija jam apmokėjo mano asmenšmeižimą. Nei vienas, baikit, nejuokaukit, kad jie atsiprašytų. Ir jų vienas komisijoje buvo Raskevičiaus Laisvės partijos mylėtojas, adeptas Erikas Borusevičius. Jis parašė atskirąją nuomonę, kad nesutinka su komisija. Ir grinai parodė, pavaizdavo, kad čia politizuota byla ir politizuotas persekiojimas. Ja, tos taigi detalės labai svarbios. Žiūrėkit, dar vieną dalyką noriu paklausti. Jūsų grįšit į mokyklą?
Tai jeigu teismas sugražins būtinai, nes aš kreipsiuosi į teismą, aš dar kad būtumėt sugražinta. Taip, kad būčiau sugražinta, būtinai. Būtinai. Nesvarbu, koks direktorius dirbtų, tegul eina, kad ir pati Šiugždinienė. O gaila, kad Skvernelių neliko. Net Skvernelis ir tas teigia, kad buvo du atskiri renginiai tą rugpjūčio 10. Vienas taikus mitingas. Kur mes neperšokim į kitą temą. Būtinai mes nušviesime tą teismų visą maratoną, jisai dabar prasideda, mes būtinai apie jį kalbėsim. Taip, Rūta, bet negalima, kai pedofilas Seime prievartauja 4 vaikus, tai nekaltumo prezumpcija. O kai akivaizdžiai apšmeišta mokytoja, tų pačių liberalų ir konservatorių skundai suorganizuoti šmeištai, nes aš juk laimėjau prieš Šimašių, jis kaltino mane irgi riaušim. Kaltino riaušim. Jūsų organizuotas, bet atsirado sąžiningas teismas, vis dėlto teismu dar galima pasitikėti Lietuvoje, teisėjas, kuris pripažino, kad aš nekalta, nes aš nedalyvavau ten. Taip, mes šitą žinom. Mokytoja Astra, labai ačiū, kad prisijungėt, labai ačiū jums už geras žinias, nes čia yra labai svarbus dalykas. Iš principo, jūs dar nėra, netėjo jokie rezultatai, dar žmonės, bet jūs jau nugalėjo tą drakoną, tą mėginimą savo politinį oponentą, netgi ne oponentą, žmogų kitaip manantį, susidoroti, išmesti iš darbo, nes čia, jūs iš tikrųjų stalinizmo tokį krislelį nugalėjote. Taip. Tai yra labai, labai svarbu. Ačiū, kad prisijungėte prie mūsų. Ačiū. Labai dėkui. Ačiū. Viso gero. Viso gero. Nu, Nida, papasakokite, kaip čia jūs vertinate? Tai linkiu mokytojai Astrai sėkmės ir jeigu aš gerai supratau jos išdėsti tą situaciją, tai darbo ginčių komisija pripažįsta jos atleidimą neteisėtų, tačiau nesutinka jos priimti į darbą, todėl, kad atsiradus naujai direktorijai, jai galbūt bus tikėtina sudarytos blogos sąlygos. Va čia yra kuriozas, nepriimti iš anksto į darbą žmogaus pagrindu, kad gali jam kartais bus negerai. Skriaus toliau. Tai čia tas pats, kaip pavyzdžiui, kažkokio, tarkime, dėl rasinės diskriminacijos nepriimti tamsios odos vaiko į mokyklą dėl to, kad gali iš jo moksleivė tyčiotis. Taip. Ir yra savaime jau diskriminacija, nes dar tyčiosis ar ne, tai klausimas gal ne, o jei taip, tai tada bus kiti sprendimo būdai, kaip ir šiuo atveju mokytojos Astros būtų situacija tokia, tarkime, ir tada jau spręstų ką daryti, bet čia avansu apsimetama, kad jį ginama, bet jos intereso gynimas yra iš tikrųjų neleidimas jai dirbti. Tai va, čia yra šitas yra keistas momentas. Bet aš manau, kad su tokiu darbo ginčių komisijos sprendimu jinai teisma irgi turi šansų didelį laimėti. To linkiu.